Sveiki atvykę į Panevėžį, į šio miesto žemynos progimnazijos stadioną, kur jau netrukus OptiBet A lygos penktajame ture susikaus Panevėžys ir Marijampolės Sūduva. Justinas Januševskis išneša galvą kamuolį tolėliau nuo savo baudos aikštelės. Širvys. Čia smūgis iš toli ir Tomas Švetkauskas gelbsti savo komandą. Širvys. Sumaištis Sūduvos baudos aikštelėje, tačiau dar kartą kamuolį gaudelės Panevėžio pajėgos. Ginasi absoliučiai visa komanda, išneša dabar kamuolį vienas iš panevėžiečių. Mbombo čia pavojinga ir vis dėlto kamuolį skrieja. Balionas čia pakabintas į baudos aikštelėje, Nuševskis ir... Gelbsti dabar Panevėžį Rafaelį. Peržiūsi į priekį pats kol kas. Duoda kamuolį Romentui. Čia pavojinga ir labai aukštai virš vartų skrieja, matom. Iškinis. Kelia kamuolį jis į baudos aikštelę. Čia Hamuličius pavyksta atlikti jam smūgį. Keliama šia kamuolys į baudos aikštelę. Smūgis ir Tomas Švetkauskas. Nevykusi pakeltas kamuolys. Perkeltas. Vis dėlto Panevėžio ataka tęsiasi. Čia pavojinga, Vėliulis, 1-0. Ne, atsiprašau, Linas Klimavičius išveda savo komandą į priekį. Tiesiog sušaudytas Tomas Švetkauskas, buvęs Lino Klimavičiaus komandos draugas Alytaus Dainavoje, ir Panevėžys triumfuoja. Dar kartą šis epizodas. Ir dėl to. Geras jo perdavimas į dešinę, tęsiasi Panevėžio ataka, Vėliulis, Elivelto, ir čia nepavyksta, sustinkama. Kelia kamuolį link Mbombo, čia smūgis ir išlygina rezultatą Marijampolės Sūduva, Justinas Januševskis. Jis yra šio įvarčio autorius. Dar kartą šis epizodas mūsų ekranuose puikus, ten buvo Marko Pavlovskio perdavimas. Labai gražus Elivelto perdavimas, puiki Panevėžio kombinacija, Širvys, Elivelto. Nepavyksta atlikti smūgio, tačiau jis atliekamas štai čia dabar. Panulevičius, jo smūgis iš toli ir čia 2-1. Panašu, kad nuo šalies nėra Ulisas Dialo. Atsidaro savo įvarčių kreitį OptiBet lygoje. 81 rungtynių minutė ir Panevėžys triumfuoja. Dar viena Panevėžio kontrataka. Gali būti pavojinga. Vėliulis kelia kamuolį į baudos aikštelę. Stanulevičius, smūgis vienu lietimu, tačiau labai netiksliai skrieja kamuolį. Gražina Januševskis kamuolį galvą Švetkauskui ir tai yra viskas šiose rungtynėse. Ištiksėjo tos kelios kompensuotos Donato Rumšo minutės ir Panevėžys šiandien triumfuoja.